Džiugiuosi, kad pirmam kelinį Neptūnui pabėgus į priekį nenuleidom rankų ir pritaikę šiek tiek kitokią gynybinę sistemą. Sugrįžom į rungtynes ir išmušėm juos iš tos geros savijautos, kurią turėjo rungtynių pradžioje. Išsimušė iš jos, todėl ką sugrįžom. Ir po to Neptūnas jau net antroji pusė ir gerus metimus prametė. Labai džiaugiuosi kovingumu. Puolime atkovojom 14 kamuolių. Tai mus labai dažnai gelbėdavo. Jeigu dar visą laiką sugebėtume juos išnaudoti teisingai atsikovojus, būtų dar geriau. Bet labai didžiuojasi vyrais, kurie kovėsi iš paskutiniųjų. Na ir esu labai laimingas, kaip sakiau, pačiam Laurynui už jį esu labai laimingas. Jam čia turbūt saldžiausia pergalė, po kokios taip jis atsakė. Sakė, treneri, čia geriausia pergalė. Tai sveikinu su Kėdainiečiu su saldžia pergalė. Ar prieš rungtynės buvo akcentas žaisti per Oko, nes jisai gerokai aukštesnis ir už Galdiką, ir už Williamsoną, ir be to Neptūnas su Masiuliu vidurio polėjo poziciją ilgai žaidė, ir tą atrodo pavyko sėkmingai išnaudoti, ar nebuvo tokio akcento, kai išnaudoti jo masę ir ūgį? Žinoma, kad akcentavom, norėjom ir tas pavyko. Smagu, kad ne tik iš vadinamo low posto, bet ir iš 2-2 žaidimo jisai užsibaigdavo. Jam truputį reikia gerinti šitą žaidimo momentą. Jisai tikrai buvo šiandien mums labai svarbi jėga, tiek puolime, tiek gynybai. Kaip žaidė Masiulis, buvo toks žaidimas, vadinkim, kas ką, kuri taktika paims kurią. Na, šį kartą mums labiau pasiteisino. O kada jau brolis Kalaidzakis turi grįžti ir kitas Amečiatmenas, kada turi grįžti? Tikiuosi, kad brolis jau kitose rungtynėse žais. Jiems sumuštas rumuo, mes tikėjomės, kad gal jau šiai dienai galės, bet taip greit nesugijo. Manau, kad greitų metų, čia atmano dar šiek tiek reikės palauktis, dabar atlieka rehabilitacija, tai tiksliai negaliu pasakyti. Priklauso nuo to, kaip jam gys. Turbūt ne visai žaidėjai esat patenkintas, kai kurie legionieriai dar neatsiskleidžia. Jūs teisus, nesu visais patenkintas. Kas liečia sprendimus ypač, bet šiandien jie kompensavo tai savo didelių norų ir pastango maksimaliau, bet yra dar ko išmokti. Kaip mano ta komanda, dėl kokios vietos turi potencialo pakovoti Lietuvos krepšinio lygoje? Man labai sudėtinga pasakyti, kaip mums pavyks stabilizuoti savo žaidimą. Kaip mums pavyks išvengti tų kalnelių, kaip mes greitai išmoksim tas pamokas, kurios turi atskiri žaidėjai kiekvienas akivaizdus jiems dalykus išmokti. Ir nuo to labai stipriai priklausys mums tos galimybės. Aš tikiu šitą komandą. Tikiuosi, kad mums pavyks. O apie tikslią vietą kažkaip sudėtingai sakyti, norisi dabar gerinti žaidimą ir kuo stabiliau žaisti, išvengiant, patys matėt kartais tikrai vaikiškų dalykų aikštelį. Šiandien naujokas buvo Vėdiščiavas registruotas, bet aikštėj nepasirodėt. Kodėl dar jį nusprendėt pakviesti, jau 7 užsienietis, gal ko jis išsiskiria? Na, jisai yra taip pat jaunas labai žaidėjas, Rusijos rinktiniai gerai atrodė, turi įdomių savybių. Jam 19 metų, jis kaip ir atitinka mūsų tą komandos profilį. Žiūrėsim, kaip jiem gausis, dabar jisai dar tik 2 dienos čia. Mačiau, kad nori aikštelę, bet dar ankstoka. Na, blogus rungtynės. Ir tai, kaip pasakyti, nėra pirmos rungtynės. Man ypač stebina mūsų pataikymo procentas, ypač iš toli. Kur, sakykime, mes turėtumėm kažkokį tai pranašumą turėti, bet 25 tritaškiai išmesti ir 3 pataikyti, tai žaidžiant su žemų penketu
laimėti rungtynės yra tikriausiai sunku. Jau nekalbu, kad kur kelintas rungtynės pralošėm kamuolius polime. Toks ir komentaras. O tos nepataikymas, gal turi minčių, su kuo susijęs? Ar nuovargis, ar susikaustimas? Nemanau, kad mes esam nuovargį, turėjom nemažai rungtynių namuose. Gal kažkiek tai... Kažkiek nesam pripratę žaisti svetimose salėse, kaip šiandien. Tai yra mums tik tais antros rungtynės. Tai kažkiek gal veikia psichologija žaidėjus, kad žaidžiam išvykoje, ne namuose, nes pasiruošimo periode žaidėm daug namų rungtynių ir žaidėm pradžią čempionatą taip pat namuose daug rungtynių, tai gal kažkiek tai svetimos salės sindromas. Williamsono šiandien turbūt vėl nuvylė, ar vis dėl to dar lauksit, ar jau bandysit iškoti naujo vidurio polėje? Na, yra problema. Problema vidurio polėjo pozicijoje turim problemą. Kas blogiausia, nėra laiko, kada bandyti, nes Lietuvos krepšinio lygoje komandos tikrai stiprios ir kiekvienas bandymas krentam į minusą, kaip ir šiandien tenka žaisti mažų penketų, kuris kartais duoda vaisių, bet kaip šiandien matėm, kad polime negalėjom gauti to, ko norėjom iš šito penketų. Ar tai galima sakyti, buvo komplektavimo klaida renkantis vidurio polėje? Na, manau, kad šiai dienai yra mūsų didžiausia problema penktoje pozicijoje žmogus. Atrodė, treneri Aidas Einikis grįžo į komandą vasarą, bet tų žaidimo minučių neatsirado. Tarsi Tomas Dėlinkaitis kol kas nerodo to tokio solidaus žaidimo, ar visgi kažkokios priežastys kitos lėmė, kad žaidėjas nesulaukė tų minučių. Pabandymo minučių, kaip čia pasakyti. Aidas neturėjo jokių priekaištų, Aidas dirbo treniruotėse gerai. Tiek, kad mes, kaip pasakyti, toj pozicijoje esam susikomplektavę. Gavosi taip, kad jaunas krepšininkas tikriausiai turi žaisti ir visiškai suprantu Aidą. Jis nori daugiau minučių aikštelėje, ta prasme, jis nori žaisti daug minučių aikštelėje, o šiai dienai aš rinkaus kitus žaidėjus, jis nusprendė pasukti kitų kelių. Manau, kad teisingas sprendimas jo ir manau, kad tokiam amžiui, kaip yra dabar Aidas, jam reikia žaisti daug žaidybinio laiko.